Svorio kategorija 75 kg. Raudonajame ringe Lietuvos Ernestas Matilevičius, Panevėžio gubernatoriaus klubas. Ir vedamajame Arnoldas Šukys, Kauno kadetų mokykla. Taigi raudonajame ringe Ernestas Matilevičius, Panevėžys. Vėlėdėte reikio kartą Arnoldas Šukys, Kaunas. Kita reikova, tris kartą ir būtų vienintes. Apdovanojimą ruošiasi kovotojas svorio kategorijoje 67 kg, Dominikas Jaksaitis Kaunas, Tadas Matulevičius Vilnius ir Raimondas Novoselevičius Vilnius. Kova. Aišku, tarsi, kova.